Miegojau. Atsikeliu, į donatuką sikrito, blat. O kaip krūta, o kaip achujena, tai ačiū triračių dviračių už 11 eurų, blat. Su centais tenai. Tai va ką. Biški po to sidro, blat. Toks visas chujovas šiandien, blat. Reikia mes gert, na. Šiedrys buvo vakar. Ir už vakar. Jie buvo. Gal ir šiandien šiedrį būsite. Tai va ką. Šiandien planuojam nuvažiuoti nusipirkti tą jebaną. Kaip jisai, cigarą. Visas chujovas šiandien, blėt. Nežinau, jeigu turėsiu jėgų, tai nuvažiuosiu šiandien cigarą nusipirkti, jeigu neturėsiu jėgų, tai kitą kartą nuvažiuosiu.